Nu tai ką, blėt, darau, vatsalai, blėt, kaip čia mindo tai valak. Sakau, pensionate guliu, blėt, pizda, džidži, išvežė, nakui, nieks nieko neklausė, antrankius užrakino. Blėt, suga. Blėt, kaip prisižvengiu, blėt. O ten gandų gandai, blėt, kaip eina žaibo greičiu. Tai į vieną čatą prašai, iš kito jau rašau. O tai tikrai, blėt, išvežė į pensionatą? Aišku, kad tikrai, važiuok, blėt, koks pensionatas. Sutapimas, sienos tokios pačios, lova tokia pati, net paduška ir beniukas toks pats. Beniukas. Ai, galvojau, nebedarysiu šou, žinai. Galvojau, reikia kažkaip užbaigti visą tą šou. Bet ai, nu, blėt, nėra ką veikti, na, pizda, blėt. Supranti. Va dabar chalvos biškį pavalgiau. Kviečių tų su pienu, žinai. Nu, kur būna ten su medum tokie sausi dribsniai. Atsiguliau, žinai, guliu, guliu, guliu. Blet, nėra ką veikti, galvoju, kiek galima tam pensionate gulėti, žinai. Sakau, reikia pis hebrai vidasi, kažkau mazgon, blet. Tai va, bet tokis aprikolas, pacanai. Bet tokis aprikolas, blet. Tai ką mes čia veiksim? Blet, visas kaip programė, kai sakė, zajebys bus, na. Jo, ma jo, blet. Ką čia pafilmuot, ką čia padaryt, ai, nežinau, aš jau, na. Turiu dar filmuotas medžiagos, kaip į pensionatą vežė, bet sukas paėmė mano mobiliaką, blet. Ir, blėt, resėtina ir ištrynė, blėt, nebėra, na. Tai va tokiais va prikolas. Blėt, kaip jūs lengva naivą reiktų savo, blėt. Chuinių prirašai visokių. Ai, jau tiki, ten gandų skleidžia, blėt. Esmė, kas pats pirmas gandą paparašo, o tai turi būti šaltinis, jį tada apsimeluosi, tu ten taip greit, blėt, kad pizdėt. Tai va ir sakau. Melo kojos, trumpos kojos. A ne, mama? Va tokis va ir prikolas. Pasakydėjau, kad per 10 metų reikia prisipažinti. Aš norėjau per 10 metų prisipažinti, kad pensionatą negulėjau. Bet jau, blėt, neiškenčiau. Galvojau, pailsėsiu nuo šitų vlogų visų, pailsėsiu nuo šitų rašymų. Bet kad guliu dabar, žinai, pamėgau, tai va, galvoju, blėt, ai. Galvoju, blėt, pamėgau, nėra ką veiks, blėt, galvoju. Dažnai prie kompo sėdės, sakysite, kaip čia tave leidžia, taip dažnai prie kompo sėdės, pensionatą. Kurva, blėt, dar tas Facebookas, žinai, blėt, rodo, kada aš prisijungęs, kada ne. Blėt, čia tokia vargiai, nu, 10 metų tikrai nepavyktų, blėt. O, palapė persižė. Visiškai ten. Dėl to pensionatą ir guliu. Tai va, dar norėjau pasakyti tokį prikolą, kad šitie visi video, kuriuos dabar filmuoju, žinai, tai nufilmuoti prieš 10 metų, ta prasme, čia eina 10 metų archyvas, aš iš tikrųjų esu miręs, blėt, žinai, supranti, esu miręs ir ta prasme, čia prieš 100 metų viskas nufilmuota, visas vlogas, žinai, ir čia tik tai archyvuoja kažkoks čuvakas, žinai, rado ten šaltinį ir deda po vieną, po tris, žinai, o tokiais vat ir prikolas. Tai jau jeigu žiūrit šitą video, tai karoče, nėra nei manęs, nėra nei tavęs, nėra nei beniuko, nieko nėra, mes visi jau išėję į Anapilį, nes čiagi tūkstantis tūkstančių metų video senumai. Nu čia jeigu žiūrės kažkas ateityje. Nesgi dabar žinai, kai tam internete įdėlį šiandieną pamato po 100 metų tik tai. Tai jo, žinai, toks ir prikolas, ble. Gerai, pacanai, davai.